Nuinantis Seimas taip ir neišgirdo generalinio prokuroro atsakymų dėl užsitęsusių rezonansinių tyrimų. Baudžiamųjų kodeksų besidangstantį Darių Valių teks kamantinėti naujai valdžiai. Iš Seimo Justina Bezaraitė. Seimui generalinis prokuroras vėl aiškinosi dėl prokuratūros veiklos. Jau anksčiau Darius Valys kviesas antikorupcijos komisijoje atsakyti į klausimus dėl esą vilkinamų bylų ir šį kart, pasak Seimo narių, nieko naujo nepasakė. Valys aiškinosi, kad tyrimai ilgai trunka, nes yra sudėtingi. Parlamentarai jei susidomi tik prieš rinkimus. Mes kiek galime pagal įstatymą informaciją pateikėm. O mūsų baudžiamojo proceso kodekse aiškiai parašyta, iki teismo tyrimo duomenis neskelbtini. Bet mes, prokurorai, esam pasiruošę bendradarbiauti su bet kuria komisija, frakcija ir panašiai ir informuoti apie iki teismo tyrimo eigą. Na čia vertinkit jūs, ar čia prieš rinkimus sutampa ar ne. Generalinis prokuroras aiškino, kad tyrimas dėl turto iššvaistimo įstaigoje Vilnius kultūros sostinė nėra vilkinamas. Jo senaties terminas 2017 metai. Tyrime dėl snoro nėra atlikti visi procesiniai veiksmai, todėl jis lapkričio 20-ąją, kaip planuota, dar nebus baigtas. Niekaip nesibaigiantis tyrimas dėl lėšų švaistimo rekonstruojant nacionalinį operos ir baleto teatrą, pasak Valio, greitai taip pat nebus baigtas. Tik išnaudojus visas įstatyme numatytas galimybės, tokiems duomenims surinkti bus sprendžiama dėl jų pakankamumo ir reikšmės. Kaltinamojo nuosprendžio priėmimo senaties terminas sueis ne anksčiau kaip 2017 metais. Konkrečių atsakymų apie tyrimus nesulaukia parlamentarai, spręsti dėl generalinės prokuratūros veiklos palieka naujajam Seimui. Kas bus toliau, tai ko gero spręs jau kita mūsų komisijos sudėtis. Šiai sudėčiai ko gero jau nebelenta dirbti dėl to, kad dabar yra antrasis turas rinkimų ir sudėtinga bus surinkti mums kvorumą. Nekonkrečios kalbos vieną kartą jau buvo užtraukę Dariui Valiui nemalonę. Prieš porą metų Seimo pirmininkė Irena Degutienė suabejojo generalinio prokuroro kompetenciją, kai jis Seime nesugebėjo tinkamai atsakyti į klausimus apie sausio 13-osios bylą. Ta kart tyrimą dėl prokurorų vangumo atliko Seimo teisės ir teisėtvarkos komitetas. Justina Bezaraitė, Vaidas Greičiūnas, Vilnius.